Užkulisiai per 5 TV. Sveiki gyvi. Šį kartą susitikusi su aktore Severija Janušauskaite, kalbėjomės apie kino stebuklą ir tikrą gyvenimą, kuriam kartais paprasčiausiai trūksta laiko. Kad ir kokia nuoširdi bei atvira būtų Severija, jos niekaip nepavadinsi paprasta. Tačiau šios kūrėjos kitoniškumą netaip ir lengva užčiuopti žodžiais. Su aktore Severija Janušauskaite susitikome vienos ilgiausių per pastaruosius kelerius metus jos viešnagių gimtinėje metu. 2 mėnesius trukusios atostogos – didžiulė prabanga. Ypač šiemet, kai jos filmografijos sąrašą papildė dar 6 filmai, sukurti su pasaulinio lygio režisieriais. Tarp naujausių kūrinių 2017 metų rudenį pasirodysintys daugiaserijiniai filmai – Aleksejaus Papagrebskio Optimistai ir Tomo Tikverio Babylon Berlin. Nuolatiniai lėktuvo reisai tarp Berlyno, Maskvos, Rygos, Vilniaus, Oslo ir kitų miestų tarsi įspraudė ją taip, kad net nelengva atrasti laiko tikram gyvenimui. Taigi, kuriam laikui aktorė sustabdė šią karuselę ir mėnesį praleido su šeima keliaudama po Aziją. Būtent po šio atokvėpio susitikusios kino festivalio žiemos ekranai diskusijoje apie nepriklausomą kiną pagaliau radome laiko ilgai planuotam pokalbiui, kurį pradėjome nuo filmavimo aikštelėje išmoktų svarbiausių pamokų. Kiekvienas aktorius, geras aktorius, darbštus aktorius, yra visiškas vaikas, tai yra baltas popieriaus lapas, kuris nežino, nuo ko pradėti, nežino, kaip čia suvaidinti. Man labai patinka tie, kurie nieko nežino. Dažniausiai tai būna va to žvaigždės. Jie nežino, kaip padaryti vaidmenį. Jie neteina į aikštelį ir sako, nu, tai aš žinau, tai ką. Nu, filmuokit mane, žinau savo rakursą, savo tekstą. Gal jis kažkoks geras techniškai, bet tikri aktoriai yra, nežinau, tie, kurie nieko nemoka. Iš naujo ir iš naujo nieko nežino. Viską pamiršta, kas buvo iki šiol. Iš didžiausių kino žvaigždžių Severija mokosi paprastumo. Būdama intravertė, ji prisipažįsta, kad lysti į viešą erdvę, pozuoti fotografų blykstėms renginiuose ar blizgių žurnalų viršeliams nėra nieko smagaus. Ji teigia, kad daug dirbantiems nereikia nuolat apie save priminti, už juos tai padaro filmai. Be to, tiek daug laiko praleidžiant filmavimo aikštelėse, tam tiesiog nebelieka jėgų ir laiko. Aš nemoku savęs parduoti ir aš neturiu savęs parduoti. Ir aš nemoku savęs pateikti ir aš nemoku prasisukti. Nes kol kas vis dėlto Lietuvoje svarbiausia yra, kaip ir sakiau, priminti apie save, būti. Ypatingai Lietuvoje yra požiūris, kad aš šalta. Ir man labai patinka. Tu man patinka, dėl to, kad vadinasi, aš išlaikau kažkokią tai distanciją ir aš būti kažkieno visų draugų, kas yra labai dabar įprasta, šipsotis dirbtiniam šypsenams yra absoliučiai ne man. Aš tiesiog darau tai, kas man svarbu ir labai myliu šitą profesiją ir aš noriu atstovėti ją ne ant raudono kilimo. Viena aktyviausiai pasaulinėje kino rinkoje dirbanti lietuvių aktorė turi kažką tokio, kas prikausto žvilgsnį tiek gyvenime, tiek filmuose. Severija jau įpratusi tai girdėti per tuos 14 metų, praėjusi nuo pirmojo susitikimo su kinu. Mes mokėmės kartu su kino režisieriais, lygiai grečiai kursas buvo. Ir jie mus imdavo kaip aktorius į savo darbus. Ir tai buvo Vytauto Dambrausko filmas. Kad nelabai atsiminsiu apie ką netgi. Kažkaip ten, aš sužinau, kad aš ten nešė, kažkas ten tokio, nu, kaip visada, labai dramatiško. Nuo tada viskas iš principo ir prasidėjo. Ir aš turėjau sėdėti ir mąstyti apie tai, kas vyksta. Ir jinai laukė prie gydytojo kabineto.
Ir aš atsimenu, dar buvo ilgom kasom ir tos kasos tokios buvo kaip lietuviška tokia šukuosena. Ir buvo pirmas stambus planas, antras kursas. Ir man taip patiko. Ir ten taip gerai gavosi. Ir aš atsimenu, rodo per peržiūrį, kažkaip ten girdėjau, užnavžiausi, va, kino veidas, kino veidas. Nelabai iš tada supratau, kas tas kino veidas, bet aš žiūrėjau iš šono ir man patiko tai, ką aš matau. Aš supratau, kad man nepatiko, ką aš darau, dėl to, kad aš galėčiau geriau. Kad tau reikia tiesiog labai labai aktyviai galvoti apie tai, ką tu transliuoji. Ir aš tada, taigi čia galima daryti stebuklą. Aš tada supratau, ten akademijos toj salėj žiūrėdama į savo didelį veidą, kad tu gali žmonėm nieko nekalbėdamas perduot labai daug. Ir aš užsikabinau. Dabar suvedus Severijos Janušauskaitės pavardę į IMDb tarptautinę kino domenų bazę, pamatai, kad ši aktorė yra sukūrusi jau beveik 20 vaidmenų. Ten pat norintis gali sužinoti ir visus jos apdovanojimus, kurių dėl laiko stokos čia ir dabar nevardysiu. Beje, vaidyba nėra vienintelis menininkės talentas. Dar ji kuria muziką spektakliams ir dainuoja. Paskutinį kartą aktoriai tai teko daryti ne taip ir seniai seriale Babel Berlin, kur Severijos balsą atradę filmo kūrėjai net planuoja įrašyti šio filmo garso takelį. Geras aktorius, tarsi molis režisieriaus rankose, pasiryžęs besąlygiškai išpildyti visas jo vizijas. Išmokti kalbą, vairuoti, šokinėti nuo stogų ir bėgti ant važiuojančio traukinio, muštis, lipti, šokti, mirti, įvaldyti šiuos ir kitus daug darbo reikalaujančius triukus, Severija pasiryžta nemirkteldama. Aktorė pamena momentą, kai Anos Melikijan filme Žvaigždė reikėjo įsijausti į vaidinamos herojas norą išnykti, pateisinti jos netikėtą šuolį į baseiną. Tačiau kuo užduotis sunkesnė, tuo Severijai jį įdomesnė. Berlyne aš pajutau truputėlį tos tokios mėsmalės, kad aktorius tai yra mėsa, jis turi būti pasiruošęs per 5 minutės suvaidinti viską. Visi žudimo dalykai yra genetiniai baisus. Tai yra labai baisu psichologiškai. Po to, žinoma, tu pajunti smagumą, nes, tarkim, vaidinant žudiką, iš tikrųjų, ir netgi maniekišką tokį personažą, be galo įdomu, man labai patinka, dėl to, kad maniekų yra labai daug sukurta kino industrijoje. Ir padaryti blogietį įdomu, neštampiškai ir neklišiškai, o čia yra didžiausias iššūkis. Tai man buvo galbūt toks smagiausias dalykas, vaidinti va dabar, žudyti ir tuo pačiu visiškai to nemokėti ir kaip būti blogiečiu, kuris nemoka to daryti. Čia man buvo pati įdomiausia užduotis psichologiškai. Nes tu šaudančių labai kietai ir viskas tokių šaltų užtikrintų yra pilna, bet būti bailiu, čia pat šauti ir čia pat verkti. Būtent tai, kad Severija nemoka ir nenori būti populiari, jai padeda būti pastebėtai užsienyje. Su nuginkluojančiu atvirumu aktorė pasidalina savo pastebėjimais apie tai, ką regi sugrįžusi į Lietuvą. Mano manimo yra kažkas, žiauriai dabar pasakysiu, bet su vidutinybėm Lietuvo, jos yra smarkiai pervertintos ir jos užima didelį tą tokį pirmą planą, jos turi teisę egzistuoti. Ir jos egzistuoja visur, yra tas pats, ta pati problema, komercinis kinas, blogas kinas, bet jis neužima tokios didelės dalies. Severija norėtų Lietuvoje filmuotis dažniau, tačiau prisipažįsta, kad gimtinėje jie trikdo aktorių ir režisierių santykis. Negalėčiau pasakyti, kad režisierių Lietuvoje suvertinama kaip aktorė. Jiems kažkaip vis dėlto dar reikia save vinioti į kažkokius popieriukus, įrodinėti, po 3 kartus eiti castingus. Tai jeigu tu pasitiki žmogum, aktorium tu jo nori, aktorius visada tą pajaus. Kažkaip pas mus vis dėlto Lietuvoje yra ta susireikšminimo problema, kad jau režisierius, tai čia fuh. Ir aktoriai tada visi ateina įsitempę. Nėra pagarbos lygiai vertiškumo. Dažniausiai aš nežinau, ko nori mūsų režisieriai. Ir po to tu pamatai rezultatą, ir tu galvoji, kodėl? Kodėl tu pasiėmėjai ne profesionalų žmogų, kuris tau meluoja kadre, ir tu nepaėmėjai profesionalus aktorius, kurių mes turim begalės.
Menininkė ir pati stebisi, kodėl vis dar yra pristatoma kaip kino ir teatro aktorė. Jos pavardės neberasite nei vieno spektaklio plakate, kurie pripažįsta, kad teatro etapas praeitis. Jau vien todėl, kad su tokiu filmavimu grafiku ji bijotų apvilti kolegas ir įsiveltų į nuolatinį atsiprašinėjimų maratoną. Pamenu, kaip ankstesnės laidos rubrikai Severija vardijo 5 jai brangiausias meno sritis. Tuomet teatras, mano nuostabai, užėmė paskutinę vietą. Tačiau yra priežastis, kodėl vos tik atvykusi į Lietuvą, ji niekada pirmiausia nelėks į teatrą pamatyti naujausių kolegų darbų. Man teatre kažkaip labai baisu yra, man nepatiks. Tu neini kaip žiūrovas. Man labai patinka nauji aktoriai, man labai patinka, iš vis man patinka visi lietuvių aktoriai. Iš principo, aš noriu, kad jiem pavyktų. Ir kai tu esi dirbęs teatre, tu žinai, kiek jėgų tai kainuoja, tu visą laiką labai pergyveni už juos. Žiauriai. Aš turiu tą empatiją. Aš gal jau esu sugadintas žiūrovas, nes man, aš nenoriu tos svetimos gėdos patirti. O tai būna. Tai būna. Tau tiesiog eina pagaugai. Ir tu, kažkokia intonacija neta, kažkoks melas, kažkoks režisūrinis sprendimas. Lėkštas ir tu tiesiog degi už kolegas, už atrodo, dėl to man yra sunku. Bet aš labai noriu, kad pavyktų. Ir man tiesiog būna vaiko džiaugsmas, kai aš nainu ir man patinka. Kad ir kokia užsiemusi būtų, Severija visuomet atranda laiko knygoms, muzikai ir žinoma filmams. Skaito daug ir įvairių autorių. Šiuo metu tai naujausi Kristina Sabaliauskaitės ir Umberto Eko kūriniai. Perklauso nemažai muzikos, žiūri skirtingų laikotarpių filmus. Paskutinis iš tų, kuriuos rekomenduotų visiems, Marena Adi režisuota komiška drama Tonis Erdmanas. Tiek ant raudonojo kilimo, tiek kasdienybėje Severija atrodo puikiai. Tačiau nebejoju, kad paklausus atsakys, jog tai jai visiškai nesvarbu. Jos atviras žvilgsnis įtikina, kad tai sakydama ji niekiek nekoketuoja. Nuoširdžiai žavėtis aplinkinių moterų grožiu, stebėti jas kiek vyriškų, niekad nekonkuruojančių žvilgsnių, aktorė mėgsta ne tik tada, kai ruošiasi vaidmeniui. Tikriausiai todėl, kad būnant tokiai išskirtiniai, konkuruoti niekad ir neprireikia. Kažkada viename interviu Severija save įvardijo kaip neturinčią moterų draugių ir su gana vyriškų humoro jausmų. Tačiau kuo daugiau bendraujame, tuo labiau matyti, kad Severija nei šalta, nei berniukiška. Ta patvirtina ir režisieriai, skirdami jai vaidmenis, išryškinančius tai, ką ji pati gal kiek ir slepia. Moteriškumo klausimas man yra iš vis matyt toks didžiausias gal ir kompleksas. Aš kovoju su savim, aš matyt būdama aktorė, tą dvilypumą ir turiu labiausiai. Gaunu tų tokių ir fatališkų, ir kažkokių tai erotiškų tų moterų įvaizdinos, kiek aš bėgu gyvenime nuo jo, aš pat kine mane tiesiog padaro labai labai moteriškai. Galbūt aš atsivalgau, man užtenka kine. Ir man kažkaip yra, man norisi būti nematomai, aš nenoriu būti seksuali. Man tai yra baisu, nes dabar yra to tiek daug. Man patinka tos aktorės, tos moteris, kur jom yra tas pats. Jom yra iš principo tas pats ir tuom jos yra be galo gražios. Nepataikavimas niekam yra sudėtingiausia užduotis, man atrodo, bet kuriam viešam menininkui. Tačiau rankomis su preciziškai tamsiai nulakuotais nagais persibraukdama per plaukus, aktorė juokiasi, kad jeigu ne kinas, kuriame įkūdinama itin išsipuošusias fatališkas herojas, išvaidina visą savo aistramadai, greičiausiai kasdienybėje atrodytų visiškai kitaip, nes labiausiai žavisi tarpukario laikmečio stilistika. Beje, lygiai taip pat kaip ir šiuolaikinė jaunaja karta bei jos laisvumu. Dar vienas ir turbūt pats svarbiausias dalykas, leidžiantis Severijai išlaikyti savyje vaiką, yra pašnekesiai su sūnumi. Būnama Lietuvoje, aktorė daugiausiai laiko stengiasi skirti pokalbiams su 9-mečiu Dovidu, kuris mielai padaro pauzę žaisdamas kompiuteriu, kai tik mama yra šalia. Kartu keliaudami jie pažįsta tikrą gyvenimą, vykstantį dideliame pasaulyje. Švytinčiomis akimis Severija pasakoja apie kartu su sūnumi praleistą laiką, tačiau nieko gyvų interviu metu iš jos neišpeši nė žodelio apie vyrą. Mano šeima yra mano prieglobstis. Aš labai myliu ir gerbiu savo vyrą ir aš su juo esu daugybę metų. Ir mes esam labai laimingi.
Bet aš nenoriu apie jį kalbėti. Mano vaikas, jis yra iš tavęs, jis yra nesuteptas, tyras. O kiti žmonės suaugę, susiformavę, patys turi teisę nuspręsti savo laisvės ribas ir savo privatumą. Aš labai labai jį gerbiu. Ir to paties prašau iš jo, ar jis tą žino ir aš jam labai dėkinga už tai. Kasdienybėje menininkė nepamiršta sau priminti, kad kiekviena sekundė prilygsta stebuklui. Tačiau grįžusi savo erdvėn, ten, kur spintoje tūno jos apdovanojimų statulėlės, kai nemato net artimiausi žmonės, menininkė leidžia savo prabangą pagailėti savęs. Tą malonų šviesų paliudėjimą. Čia tokia čechoviška melancholija, kur tas yra jokingas žodis melechliundė. Čia amžini dalykai visiems būdingi, man atrodo. Tik reikia ties to neužsižaisti. Neperėti prie to egoizmo. Bet taip, žinoma, tai tu gi pervargsti, tu keliauji daug. O skraidai, nervų sistema įsitempia ir grįžti. Ir tad, o kur verkti? Visur kitur turi būti stiprus, negali parodyti, kad tu išskysti. Neteisi ir nepasiskupusi, kad man tas skauda, neskauda, ar ten man trūksta to, ar ano, aš ilgiuosi, ar aš nespėjau išmokti, aš neišsimiegu. Tiesiog tada grįžti namo ir ta čechoviška melancholija visada mane apima. Išmokti niekam nebepateikinėti savęs. Toks didžiausias 35 metų kūrėjos noras. Amžius ir kelionės du nuostabūs dalykai išlaisvinantys Severiją. Kol menininkė toli nuo namų kuria kino stebuklą, viešnagės viešbučiuose jai leidžia iki soties mėgautis laikinumo jausmu. Čia aktorė, net ir apsistojusi vos kelioms dienoms, perstumdo baltus, savai prisijaukina aplinką. Kur matomiausioje vietoje atremta visuomet ir visur, su Severija skaitomoje knygoje keliaujanti jos ir sūnaus nuotrauką. Dėkoju už dėmesį ir linkiu gražaus, šilto bei įdomaus lyg filmas pavasario. Iki.